nu, galima nemėgti Tapino dėl ko nors. Tai turbūt ir reikia. Taip. Bet, nu, blemba, taigi akivaizdu, kad padaryta yra labai daug gero darbo, kuris galbūt atsveria visą tą šūdą, dėl kurio, tą legendinį šūdą, dėl kurio tu Tapino nemėgsti. Ir tokiems žmonėms tas tiesiog yra nepramušama barjeras. Ar tu esi galvojęs apie ką nors? Ar tu esi ką nors kalbėjęs su tokiu žmogum, kur nors netyčia ir išsiskyrė draugais? Aš, matai, nesistengiu labai jų įtikinė. Kartais gaunu tokius dalykus, kad, pavyzdžiui, gal galit Andriu pateikti kokį nors argumentų, nes jūsų, mano mačiutė jūsų labai nemėgsta ir galvoja, kad jūs vagys esate. Taip. Ir mums labai sunku per kalėdas bendrauti. O ten yra, nu, Laisvės televizijos kas nors gerbėjas. Nu, žinai, sakau, kad aš kažkada įrašiau video mačiutai. Sakė, labai paveikė kaip balzamas. Okay. Nes aš... Davėjau dėmesio. Taip, daviau dėmesio.